Naujienos iš Lietuvos. Į užsienį keliaujantis gyventojai nuo šiol užsisakyti tarptautinį vairuotojų pažymėjimą galės skubos tvarka, trečiadienį pranešė Regitra. Anot jos dokumentas bus pagaminamas per 1 arba 5 darbo dienas. Pasitaiko ir tokių atvejų, kai žmonės keletą mėnesių planuoja kelionę, ypač į tolimus kraštus, bet nepagalvoja, kad jų vairuotojų pažymėjimas tose kraštuose galios. Mūsų naujoji skubi paslauga skirta suteiktiems reikalingą lankstumą ir greitį. Tikėkimės, tai padės patirti ir mažiau streso keliaujant. Pranešime cituojamas Regitros paslaugų ir valdymo vystymo departamentų direktorius Tautvydas Paliulis. Norint gauti dokumentą 5 darbo dienas, jis kainuos 16 eurų, per 1 darbo dieną 24 eurus. Užsakant tarptautinį vairuotojo pažymėjimą įprasta tvarka, jis pagaminamas iki 15 darbo dienų ir kainuoja 8 eurus. Regitros duomenimis 2020 metais buvo išduoti 2296 tarptautiniai vairuotojo pažymėjimai, o per 2024 metus 7111. Kaliningrado valdžios sprendimu pakeistas Tolminkiemyje esančio memoralinio Kristijono Donelaičio muziejaus pavadinimas. Skelbiama, jog nuo šiol įstaiga vadinsis literatūriniu muziejumi. Bažnyčioje muziejai esantis poeto kapas nebus liečiamas, tačiau ateityje sumažės mažajai Lietuvai ir pačiam Kristijonui Donelaičiui skirtų ekspozicijų. Kultūros ministerijos teigimu, dėl šio įvykio buvo kreiptas į Lietuvos konsulatą Kaliningrade. Nurodoma, kad pastarąjį sprendimą dėl 1970 metais įkurto muziejaus pavadinimo pakeitimo priėmė Kaliningrado srities kultūros ir turizmo ministerijai pavaldi įstaiga. Kristijonas Donelaitis buvo 18 amžiaus lietuvių evangelikų liuteronų kunigas, lietuvių grožinės literatūros pradininkas. Svarbiausiu jo kūriniu laikoma poema Metai, parašyta apie 1760–1775 metais. Kas antras žmogus Lietuvoje abejoja savo gebėjimu susitvarkyti su iškilusiais sunkumais, o kas 5 jaučia nepasitikėjimą savimi. Tokias tendencijas atskleidė Tele2 užsakymu atliktas kartu su Vilniaus universitetu parengtas tyrimas. Kaip skelbiama pranešime, tyrimo duomenys parodė, kad 42% Lietuvos gyventojų pasižymė žemų ar vidutinių emocinių atsparumų. Tik 43% apklaustų jaučia pasitenkinimą gyvenimu. Pasak Tele2 rinkos tyrimo vadovės Skaistės Varnienės, lietuviai susidūrė su tiek pat miego sunkumų, rizikingo alkoholio vartojimo ir trauminių įvykių kaip ir kiti ES gyventojai, tačiau žemesnė emocinė atsparumą galėtų paaiškinti didesnę priklausomybę nuo socialinių medijų, kuri ryškiausiai matoma vienoje amžiaus grupėje. Daugiausia tokių yra jauni, suaugusieji iki 35 metų, kuriems socialiniai tinklai užima itin svarbią kasdienybės dalį, pastebi ji. Ekspertės teigimu, Lietuvos žmonių besiskundžiančių prasta emocinė ir fizinė savijauta yra trečdalių daugiau nei kitose ES šalyse. To negalima nurašyti tik lietuvių būdui. Lietuvoje nerimo sutrikimų ir depresijos rizika patiriančių suaugusiųjų yra dvigubai daugiau nei kitur Europoje. Tuo metu tyrimo klausimyną ir metodologiją ruošusi psichologijos mokslo daktarė Inga Truskauskaitė pastebi, kad emocinis atsparumas nėra įgimta savybė, o įgūdis, kurį galima išsiugdyti. Anot mokslininkės Lietuvoje palyginus su kitomis ES šalimis, daugiau gyventojų yra naudojęsis psichologo paslaugomis. Pas psichologą bent kartą gyvenime yra lankėsi net 27% Lietuvos gyventojų, tačiau kitos pagalbos galimybės išnaudojamos gana retai. Pavyzdžiui, savipagalbos internetiniai tinklapiai arba mobiliosiomis programėlėmis yra naudojasi tik 7% gyventojų. Be to Lietuvoje rizikingas socialinių tinklų naudojimas paplitęs 2 kartus daugiau nei kitose ES šalyse. Kauno ligoninės ortopedijos ir traumatologijos skyrių iš Laisvės alėjos persikėlusi naujo korpusą, senąjį ligoninės pastatą ketinama parduoti, skelbia portalas Kas vyksta Kaune. Miestas, atsiėmęs tas ligoninės patalpas, visą tai padarys viešai, parduos. Padarysime viešą aukcioną ir už kiek nupirks, už tiek nupirks. Pirmadienį per spaudos konferenciją sakė Kauno meras Visvaldas Matijošaitis. Preliminarios 1,7 hektarų ploto vadinamojo Raudonojo Kryžiaus kvartalo pardavimo kainos meras įvardyti negalėjo. Ten neturime idėjos. Mes galime ir už dyką atiduoti, jeigu bus geros idėjos ir būtų tokie įstatymai. Mums svarbu, kad būtų įveiklinta, sakė Matijošaitis. Meras svarstė, kad šioje vietoje galėtų atsirasti gyvenamieji būstai, komercinės patalpos, biurai, viešbučiai ar restoranai. Portalas primena, kad 2013 metais savivaldybė dabar jau ketinama parduoti pastatą, žadėjo panaudoti savivaldybės reikmėms ar išnuomoti. Naujienos iš užsienio. Italijos policija naudodamasi vaizdo įrašais mėgins išsiaiškinti asmenys, kurie antradienį per mitingą Romoje kėlė į viršų dešinę ranką.
Pasak policijos, apie 1300 žmonių susirinko į vadinamųjų Atsalarentie žudynių metinių minėjimą. 1978 m. sausio 7 d. Romoje Atsalarente gatvėje kairiųjų kovotojai nušovė 2 jaunus neofašistus, o 3 mirė vėliau. Nuo to laiko prie buvusio neofašistinio judėjimo Movimento Sociale Italiano, trumpinys MSI, būstinės kasmet rengiami minėjimai. Šį judėjimą įkūrė fašistai ir buvusio Italijos lyderio Benito Mussolini lojalistai. Antradienį vykusio mitingo vaizdo įrašuose matyti, kaip žmonės daugiausiai apsirengę juodai, atsakydami į šūkį už visus žuvusius draugus, šaukia presente, tai yra esame, ir iškelia dešinės rankas fašistiniam pasisveikinimui. Pasisveikinimas buvo pakartotas 3 kartus. Romos pasisveikinimu vadinamas gestas Italijoje yra uždraustas, tačiau laikas nuo laiko jį galima pamatyti neofašistų susibūrimuose. Pasak naujienų agentūros NSA, kartais dėl šio gesto būna iškeliamos baudžiamosios bylos, tačiau jos paprastai baigėsi išteisinamaisiais nuosprendžiais. Šalies ministrė pirmininkė nuo 2022 metų spalio Giorgia Meloni vadovauja kraštutiniųjų dešiniųjų partijai Fratelli d'Italia, Italijos broliai, kuri yra MSI įpėdinė. Baltarusijos prezidentas Aleksandras Lukašenka antradienį užsiminė, kad vakarų šalių lyderiai greičiausiai privertė Ukrainos prezidentą Volodymyrą Zelenskį neseniai pasirodžiusiame interviu pasakyti, kad plataus masto Rusijos invazijos pradžioje Lukašenkas įprašė iš Baltarusijos teritorijos paleistas raketas ir vietoje kompensacijos pasiūlė Kijevui pulti naftos perdirbimo gamyklą Mozyriuje. Minskas tokius Ukrainos prezidento komentarus neigia, pranešė naujienų agentūra Meduza. Kodėlgi Volodis Zelenskis taip elgėsi? Mes juk puikiai sutarėme. Galima sakyti, kad mūsų santykiai buvo geri, kalbėjo Lukašenka. Kogi jis loja? Ko jam dabar reikia? Jis vykdo nurodymus. Jie ties to nieko nesustos, kad tik įveltų Baltarusiją į karą. Lukašenka taip pat perspėjo, kad Baltarusija turbūt neišgyventų kaip valstybė, jei būtų tiesiogiai traukta į karą Ukrainoje. Mes turime laikytis nuošalyje. Lai sako, kad čia diktatūra ar kažkas panašaus. Klausykite, baltarusiška diktatūra yra geriau nei tokia demokratija kaip Ukrainoje. Antradienį Donaldas Trumpas paragino NATO narės padidinti išlaidas gynybai iki 5% bendro vidaus produkto ir jis seniai tvirtina, kad NATO narės per mažai susimoka už apsaugą gaunamą iš JAV. Jos visos gali sau tai leisti, bet turi skirti 5, o ne 2%, žurnalistams sakė būsimasis JAV prezidentas. Donaldas Trumpas nekartai pareiškė skeptišką požiūrį į NATO, Europos saugumo kertinį akmenį nuo Antrojo pasaulinio karo pabaigos, o praėjusį mėnesį pakartojo jam būdingą grasinimą pasitraukti iš alijanso, jei jo narės nepadidins išlaidų gynybai. Jei jos apmokės savo sąskaitas ir jei man atrodys, kad jos elgėsi su mumis sąžiningai, mano atsakymas bus toks, kad aš pasiliksiu NATO, per interviu sakė būsimasis JAV prezidentas. Antradienį mirė istorinis Prancūzijos kraštutinių dešiniųjų lyderis Žanas Marija Le Penas. Jam buvo 96 metai, naujienų agentūrai AFP pranešė jo šeima. Žanas Marija Le Penas kelias savaitės išbuvęs globos įstaigoje mirė antradienio vidurdienį apsuptas savo artimųjų, sakoma šeimos pranešime. Buvęs desantininkas daug dešimtmečio vadovavo Nacionalinio fronto partijai ir nekartą buvo baustas už tai, kad ginčijo nusikaltimus žmoniškumui. Jis vadovavo partijai 1972–2011 metais. Le Penas nekartą išsakė savo požiūrį į holokaustą ir to įtraukė teisinius veiksmus. Jis yra sakęs, kad holokaustas buvo tik nereikšmingas Antrojo pasaulinio karo epizodas, bei gyrė karo metų Prancūzijos Vichy vyriausybę bendradarbiavusią su šalį okupavusiais naciais. Jis buvo nekartą teistas ir baustas piniginėmis baudomis už nusikaltimų žmogiškumų neigimą bei neapykantos ir etninės diskriminacijos kurstymą. Le Penas praradęs kairę akį manoma per muštynes buvo paskirtas Nacionalinio fronto garbės pirmininku iki gyvos galvos, kai 2011 metais prie partijos vairo stojo jo dukra Marin. Jis siekė pataisyti partijos reputaciją ir galiausiai 2018 metais pašalino tėvą iš partijos. Žanas Marija Le Penas 5 kartus kandidatavo į Prancūzijos prezidentus ir sukrėtė šalį, kai 2002 metais per pirmąjį ratą nurungė socialistų kandidatą Lionelį Jospeną, bet per antrąjį ratą pralaimėjo Žakui Širakui. Pirmą kartą Le Penas buvo išrinktas parlamento nariu 1956 metais, o 1972 metais įkūrė Nacionalinį frontą. Jis buvo parlamento narys iki 1988 metų, o 2004 metais tapo Europos parlamento nariu, ten dirbo iki 2019 metų. Su pirmąja žmona Pierrette turėjo 3 dukteris,
Marine Le Pen yra jauniausia. Tiek žinių šiai savaitei. Ačiū, kad žiūrite, spaudžiate patiktukus ir prenumeruojate kanalą. Iki susitikimo kitoje žinių laidoje. Iki!